Gegužės 26 dieną Šalčininkuose praėjo vokalinės muzikos festivalis Pavasario balsai, pradėtas organizuoti prieš 11 metų. Rajono mokyklos į renginį delegavo dainingiausius mokinius, kurie padovanojo žiūrovams labai gražias dainas ir emocijas. Tądien Šalčininkų kultūros centro scenoje skambėjo 17 dainų. Jaunuolius palaikė jų mokytojai. Mokė ne tik vokalo paslapčių, bet ir įkvėpė pasitikėjimą savimi ir įskiepė meilę muzikai. Džiugu, kad mokyklose besiskleidžiantis talentai pasirodo ir pagrindinėje rajono scenoje. Keliauja į kitus miestus, aktyviai dalyvauja konkursuose ir garsina Šalčininkų rajono vardą. Pasiklausykime. Jesteś Ty, zaczynasz ze mną.